visos korporacijos bankai, kurios veikia ir yra priklausomos, reiškia, Rothschildų imperijai ir visos korporacijos registruotos Izraelyje, bet veikiančios aplink visą pasaulį dabar yra nelegalios. Ir tai yra 90% korporacijų pasaulio, tokios kaip Pasaulio sveikatos organizacija, BlackRockas, Pasaulio ekonomikos forumas ir taip toliau. Naujosios pasaulio tvarkos globalistų didysis planas baigtas. Jiems reikia pasiduoti dabar. Iš Fulfordo, reiškia, Fulfordas pasakė, aš nesu didelis Fulfordo fanas, bet kartais paklausau, įdomiai pakalba. Pranešamas atsistatydinimas Šveicarijos prezidento Alano Barseto, vieno iš grupės Octagon lyderio. Aš apie Octagoną esu užsiminęs kažką, bet labai smulkiai, mylėjai. Tai yra elitų elitos grupė Octagon iš Šveicarijos, aštuonkampis vadinamas iš Šveicarijos, reiškia, kalnų. Ir stovintis kriminalinė organizacija, stovinti praktiškai už viską. Valdanti ir Šveicariją, ir popiežių, ir ką tik tai nori, Slapta tokia organizacija ir labai labai pavojinga. Taigi vienas iš jos lyderių buvo priverstas atsistatydinti prieš kurį laiką. Pasak Mossado ir kitų šaltinių, jo atleidimas reiškia, kad ekonomikos forumas, PSO ir Gavi alijansas vakcinų tuoj praras imunitetinį, diplomatinį imunitetą, kuris duotas yra jiems iš Šveicarijos vyriausybės. Ir tai tik darys kelią teismuose dėl karo nusikaltimų, dėl masinių žudimų per vakcinacijas. Viskas yra, mylėjai, susiję. Izraelis nebereikalo yra numeris 1 suvakcinuota šalis. Izraelio korporacijos, reiškia, valdomas yra daugybinės, tai yra absoliuti dauguma tų žmonių, kurie save Izraeliu laiko. Nebūtinai jie turi būti Izraelyje. Nebūtinai ta įmonė turi būti registruota Izraelyje. Užtenka to, kad jos savininkas turėtų, pavyzdžiui, dvigubą pilietybę. Taip kaip turi, pavyzdžiui, Jungtinių valstijų kongrese dauguma senųjų, kaip sakant, nomenklatūrininkų, 2 pilietybės, viena Izraelio, kita Jungtinių valstijų. Tas pats su Rusijos dūma ir visur kitur. Tiesiog va taip va. Ir dabar visa tai yra nelegalu. Na, čia toksai tekstas tiesiog įdomus iš paveiksliuko. Izraelis bus paskutinis, kodėl? Kągi šitas Q pranešimas reiškia. Visa tai yra dėl kontraktų. Izraelis buvo sukurtas Chazarų Rothschildų mafijos bankininkų 1948, tačiau jų kontraktas kaip nepriklausoma suvereni valstybė, nacija, baigėsi pabaigoje spalio 2003, jin jau pasibaigė. Diena po užtemimo mėnulio, nesutapimas. Dabar jie yra registruoti kaip korporatyvinis adresas šalia Kensingtono rūmų. Tai reiškia, kad savalaikiškumas šito karo yra visiškai užplanuotas strategiškai, tam, kad sutapti su laiku, kai jie galės būti išardyti kartu su kitais centriniais bankininkais ir visomis kitomis bankrutuojančiomis korporacijomis. Kas galų gale, kaip sakant, išaiškina Q reikšmę, Izraelis bus paskutinis. Jie turėjo palaukti, kol šitas kontraktas bus išardytas, transformuojant Izraelį iš suverenios valstybės atgal į korporaciją, kol baltųjų kepurių specialios pajėgos galės įsiveržti ir priversti pilnai kapituliuoti Izraelio lyderius, kurie yra įsitraukę į žmonių prekybą ir nusikaltimus prieš žmogiškumą. Tas pats, kas įvyko Vašingtone DC, kada Jungtinių valstijų armija aptvėrė visą vyriausybinę apygardą su metalinė tvora ir spygliuota viela. Ir tai buvo. Tai tikrai buvo. Ir man atrodo, mes nelabai supratom, kas tada buvo. Tada įvyko daugiau, negu mums buvo parodyti ir daugiau, negu mes žinome iki šios dienos. O šiaip tai, jeigu pažiūrėsite Go UK, reiškia, tinklalapis, tai yra vyriausybinis Jungtinės karalystės tinklalapis, niekaip kitaip. Valstybė Izraelio dabar yra Londone užregistruota, reiškia, užjūrio subjektas ir 22 vasario bus kasmetinė ataskaita, kaip sakant, 7 kovo vėliausiai, o užregistruota viso tai yra 23 metų, šių metų 23 vasario. Nauja užregistruota nauja
nauja Izraelio valstybė, mėlyjeji, nauja korporacija. Ir tai vadinasi, kad šita korporacija patenka po pilnu korporatyviniu valdymu, ne taip, kaip buvo iki šiol. Matot, kaip yra su korporacijom. Iš vienos pusės tai yra tai, kas yra, iš kitos pusės tai yra įrankis įtakot. Ir man įdomu, ar mūsų valdžia supranta, link ko viskas eina. Jie turbūt nežiūri šitų naujienų ir nesupranta. Aš tikrai nemanau, kad jie supranta, nes jeigu suprastų, jie jau dabar keistų kursą ir labai smarkiai prieisim prie tų reikalų. Putinas, aišku, apkaltino Jungtinės valstijas dėl mirtino chaoso vidurio rytuose ir jis yra visiškai teisus, nes Jungtinės valstijos būtent tą ir užsuko konkrečiai, tai yra gilioji valstybė, nomenklatūra su bidonu prieš akį, kaip veidų, aiškia, šitą visą Izraelyje ir užsuko. Matot, nepalaiko net, kaip sakant, paliaubų. Kas organizuoja šitą mirtinę chaosą, yra tie, kurie gauna naudos iš jo šiandien, mano nuomonė, jau yra akivaizdu. Tai yra šiandienos valdantį elitą iš Jungtinių valstijų ir jų satelitai, kurie yra pagrindiniai beneficiarai pasaulio nestabilumui. Jis visiškai teisus. Visiškai teisus prezidentas, šitasgi Putinas. Ar čia jisai tikras ar netikras, čia net nesmė. Net nebe esmė. Izraelio premjeras Netanyahu rašo. Taip pat yra mes teisingiau, čia ištrauka iš jo pasakymą, tą, kur pabrėžta ir perskaitysiu. Mes prastūmėm įstatymus daugumoje Jungtinių valstijose, kurie numato, kad stiprus veiksmas turi būti panaudojamas prieš bet ką, kas pabandys boikotuoti Izraelį. Jis pasakė 20 metų vasario 12 premjeras, reiškia, Izraelio, kad jie prastūmė įstatymus Jungtinėse valstijose ir taip toliau, ir taip toliau. Džeikas Šilcas rašo, šiandien premjerministras Izraelio atvirai pripažįsta, kad jie prastūmė įstatymus, reiškia, Amerikoje, kurių niekas nepastebėjo. Įsivaizduokit, jeigu bet koks pasaulio kitas lyderis pasakytų tai viešai, patvirtintų tai. Tai yra fara, iškart pažeidimas. Pasakytų kas nors, pavyzdžiui, kad Rusijai naudingus buvo, Putinas pasakytų ir išeitų, mes prastūmėm įstatymus Amerikoje, kad jie, jeigu prieš Rusiją bus puolimas, Amerika mūsų užstos. Jūs įsivaizduojat, kad kas būtų Amerikoje po tokių Putino žodžių? Taigi šakės būtų skandalas. A Izraeliui galima. Taip pat, reiškia, Baltieji rūmai jau pažadėjo boikotuoti, teisingiau baninti, vetuoti, atsiprašau, Izraelio pagalbos planą. O Izraelio pagalbos planas yra toks, kad, reiškia, naujas spikeris, biudžeto valdymo, naujas spikeris, aišku, įtakoja visą tai, ir biudžeto valdymo parlamento žmonės išleido pareiškimą pirmadienį, sakydami, kad administracija priešinasi, kaip sakant, parlamento numatytam keliui, Izraelio saugumo tiekimui, pinigų paskirimui, tai yra 14 milijardų pagalbos paketas Izraeliui be finansavimo Ukrainai arba Taivaniui prisektų. Ir taip pat, ką padarė spikeris, pareiškia, kad šitie 14 milijardų turi būti paimti ne iš skolos, nepasiskolinti iš naujų kažkokių obligacijų leidimo ir dar ten infliacijos didinimo, o paimti iš IRS biudžeto. Tai vietoj to, kad išmesti į priekį paketą, kuris čia jie kritikuoja. Esmė tokia, kad reiškia nedidinti biudžeto skylės, o atkirpti iš IRS. Tai yra iš feikinės mokesčių inspekcijos, reiškia, finansavimo, kurį dabar ten 187, reiškia, tūkstančius naujų agentų ginkluotų nori paleisti, kad šie apmokestintų tinkamai amerikiečius ir taip toliau. Taigi norima atimti iš šitos organizacijos pinigus ir tada su jais padėti Izraeliui. Va čia tai pareiškimas, va čia tai įdomiai. Ir Ukrainai nieko reiškia, ir Taivaniui taip pat nieko.